What's the sound I hear behind my back? Labą dieną, mano mielosios, labai senai matėmės. Visgi priartėjo vasaros sezonas ir turiu žiauriai daug darbų, po kurių tiesiog nebelieka jėgų kažką kokybiškai jums papasakoti. Noriu papasakoti kuo aiškiau, sugalvoti kuo įdomesnę temą, kuri jūs domintų. Šiandien pagaliau pribrendau ir supratau, kad kiekvieną dieną gaudama kažkokius pagirimus apie savo video. Šiaip jau pats laikas kažką ir padaryti, nes gaunu pagirimus šiaip savo už nieką. Šiandien kalba eis apie tokią skausmingą temą. Noriu išmokinti jūs piešti savo skruostikaulius. Kaip mes jas pabrėžiam, kaip mes būtent kur ten piešiam, ką darom ir panašiai. Su kuo tai darom, su kokiais teptukais, ar su pirštais, ar nežinau, ar galima dar su dar kažko padaryti, kad visi jums pavydėtų. Taigi, visų pirma, mes turim su jumis išsiaiškinti, su kuo mes visą tai darysim, o paskui labai greitai praeisim schemą, kurią nupiešiu ant savęs. Aš pasistengiau savo tai, ką nupiešiau iš ryto, jau šiek tiek pavalyti. Tai mano skruostikauliai jų kaip nelabai ir liko, bet aišku, kažkokių šešėlių natūraliai krentančių dar galite pastebėti. Kas tik pradeda iš visų susipažinti su savo skruostikauliais ir suprasti, kas tai yra, tai aš visada patarčiau pradėti nuo riebių priemonių. Tai pavyzdžiui, stikas Make Up For Ever, čia yra Make Up For Ever modeliantas. Tokį stiką turi, man atrodo, bet kokia firma, galima pirkti iš neprofesionalių. Tai yra kreminių korektorių paletė iš MAC Pro. Vėlgi čia mes turim tą tokį raudą. Čia yra mažas toks gražus modeliantas iš Make Up Atelier, galite naudoti jį. Visų trijų modeliantų spalvas, kurias parodžiau, jos visos tinka tam, kad padaryti jums gražų kokybišką skruostikaulių liniją. Nesvarbu, ar jūs esat šilto ar šalto tipo, ar jūs esat ryški, ar jūs esat blankesnė, drąsiai galite savo naudoti tas priemonės. Labai kokybiškai jums pabrėž skruostikaulių liniją ir atrodys natūraliai. Kodėl riebi priemonė? Su sausa priemonė tikriausiai būdavo kada nors, kad jūs saudažot ir jums eina dėmė. Arba nelygiai, arba kažkokia labai per tamsi spalva. Būtent dėl to, jeigu jūs prieš užtepant tą korektorį blogai uždėjot kreminę pudrą, arba iš vis neuždėjot ant pliko veido, arba nelygiai paskirstėt byrę pudrą, arba nelygiai paskirstėt kompaktinę pudrą, bet kokiu atveju jūs niekada sausos priemonės, kaip pavyzdžiui šitą harmoniją, ne bet kokia sausa, tai gali būti net Egipto žemė, kurią jūs dažniausiai naudojat, jinai niekada neužsidės gražiai, jeigu jūs dedat ant neparuošto veido. Dėl to ten reikia labai jau jį ruošti, lygiai, savo užtepti visko, gerai papudruoti, kad ta priemonė atrodo gerai. Plius, jeigu jūs jos uždėsit per daug, jūs jos praktiškai negalėsit pavalyti. Nors jums gal atrodo, kad jūs galite pašviesinti su šviesiais highlighteriais ir panašiai, ne, jūs tiesiog padarysit savo mėlynį arba kažkokį pilkumą ant veido, abejoju, kad jums to reikia. Taip. Šiandien mes susipažinsim su jumis būtent su riebiom priemonėm. Jos nėra brangios, jų kainos dažnai net būna žemesnės nei sausų priemonių ir jūs drąsiai galite savo naudoti. Tuomet tik atsiminti, kad jūs galite dėti arba ant neparuošto veido, pavyzdžiui, jūs nenorite dažyti veido ir jūs norite tik pabrėžti skruostikaulius, nes jums tai yra labai gražiai. Arba jūs galite dėti ant veido, ant kurio uždėta kreminė pudra, bet be jokios birios ar kompaktinės, nes jeigu mes dėsim riebią priemonę ant jau sausai užfiksuoto veido, ta priemonė jums niekada neužsidės lygiai ir vėlgi eis gabalais ir jūs galvojate, kad aš jūs apgavau. Bet visa problema bus tame, kad jūs tiesiog neteisingų eiliškumų ją uždėjote. Kokie teptukai reikalingi tam, jūs galite naudoti ar kažkokį, čia yra Make Up For Ever teptuką, kažkokį tokį pūkuotą, sintetinį, aišku, visi tie teptukai turi būti sintetiniai, nes tai yra riebi priemonė. Bet apie tai jūs jau žinot, nes jūs žiūrėjot video apie teptukus. Tai gali būti, pavyzdžiui, teptukas iš Real Technique, čia yra 301, jis labai geras ne tik paskirstyti kreminę pudrą, bet taip pat jūs su juo galit uždėti savo gražią skruostikaulių liniją. Arba tai gali būti mūsų IKEA, mūsų pigiausias teptukas ever, kurį tai galima gauti, apie juos irgi pasakau kažkokiam video, tai drąsiai galite tai daryti su jo, jis gerai pabrėžta liniją. Jeigu norit, galit bandyti su pirštais, nes vėlgi priemonė yra riebi, galit bandyti su pirštais, jeigu jūs esat labai gabi tai padaryti, tai galit padaryti. Aš asmeniškai tikriausiai nemoku, tai aš tinginė ir darau su tuo, ką jau sukūrė kiti žmonės. Mes paimsim su jumis teptuką, aš paimu jūsų
pigiausią teptuką, kur kiekvienam yra prieinamas, jeigu jūs manim netikėsit, kad su juo iš vis galima kažką padaryti. Ir paimsim stiką iš Make Up Forever, vien tik dėl to, kad jis pas mane yra, aš jį dažnai naudoju ir taip toliau, bet čia nereiškia, kad jis geresnis už tos kitus, apie kuriuos pasakiau, tiesiog visko ant savęs neuždėsiu. Paimsiu tas priemonės, merksiu. Ir mes su jumis turim nustatyti, kurgi tie mūsų skruostikauliai yra. Šiaip motina gamta viską apgalvoja mūsų veide ir mūsų veidas nėra padarytas belenkaip kažkaip, viskas chaotiškai, viskas pas mūsų veide padaryta harmoningai ir turi gražiai dėrėti viena veido dalis prie kitos. Aišku, nebent mes pačios savo kažką sugadinam, ten ar santykių liniją pridirbam. Visų pirma, mes turim atkreipti dėmesį į tam tikras mūsų veido linijas. Mūsų veido linijos, kurias mes liesim darant skruostikaulių liniją, tai yra antakio kūnelio linija, tai antakio pakilimo, antakio pradžia ir tai yra mūsų žandikaulio apatinė žandikaulio linija. Dažniausiai tos dvi linijos pas jūs turėtų būti vienodos, nors apytiksliai vienodos. Taip pat akies pakilimo linija, jeigu mes pratęstumėm savo apatinį voką, irgi dėrėtų prie linijos antakio kūnelio ir prie žandikaulio linijos. Tikiuosi, kol kas viskas aišku. Jeigu ką, galėtumėte sustabdyti, vėl atsukti atgal ir pasiklausyti, ką aš čia jums kalbu. Taigi, mūsų skruostikaulis irgi negali eiti kažkaip į apačią, kažkaip į viršų, kažkaip tiesiai. Jis turi gražiai prisiderinti prie tų linijų, kurios jau yra ant mūsų veido. Nes įsivaizduokite, jeigu mes viską darytumėm chaotiškai, tiesiog viskas atrodo neharmoningai ir negražiai. O mes taip atrodyti tikrai nenorim. Mes su jumis išsiaiškinam, kad mūsų skruostikaulių linija apytiksliai bus kaip antakio arba žandikaulio, arba jeigu pas jūs yra antakio ir žandikaulio linija sutampa, kas yra jėga, tai bus kaip ir tas ir tas. Toliau mes turime atkreipti dėmesį į savo veidą ir pagalvoti apie tai, kad tobulos veido proporcijos yra, kai jūsų linija nuo plaukų augimo iki antakio, nuo antakio pakilimo iki nosies pabaigos, nuo nosies pabaigos iki smakro, tos dalis turi būti absoliučiai vienodos. Jeigu mes čia kalbam apie klasiką, ne? Tai aš aišku nekalbėsiu apie kažkokį modeliavimą viršuje apačioje, mes šiandien kalbam tik apie šitą dalį. Jeigu šita dalis pas jūs yra absoliučiai vienodas su trim kitom dalim, tai reiškia, mes drąsiai savo galim pagal tai, kur mums ten yra įdobimas, pagal tą savo ir piešti. Jeigu mūsų veide nelabai sutampa tos dalis ir viena iš jų šiek tiek didesnė, pavyzdžiui, vidurinė dalis didesnė, tai čia mes turėsim šiek tiek tą liniją pakelti, kad sumažinti vizualiai tą vidurinę mūsų dalį. Mano ta dalis apytiksliai jinai yra vienoda su visom kitom lypusiam, tai kažko man stipriai čia koreguoti nereikia, bet kokiu atveju aš norėsiu šiek tiek pamažinti savo veido šoniukus. Bet kokiu atveju skruostikaulio liniją aš turiu savo pabrėžti, kad ant veido atsirastų reljefas, net jeigu jūs turite tobulą ovalą. Dabar aš turiu surasti tamsiausią tašką savo skruostikaulio. Dažniausiai, kai mes žiūrim tiesiai į save, mes jį matom. Jis apytiksliai yra čia. Jeigu jūs jo visiškai nematot, padarykit žuvytę. Iš jūsų žuvytės giliausio taško šešėlio tamsa išeina maždaug čia. Čia viduriukas. Niekada skruostikaulis negali prasidėti čia prie lūpų ar prie pat plaukų. Tamsiausia skruostikaulio linija turi būti per vidurį skruostuko. Ir mes pažymėm savo, kad mūsų skruostikaulis prasideda maždaug čia. Toliau mes jau žinom, kokią liniją apytiksliai jis turi būti, nes tai maždaug taip jis turi atrodyti, šiek tiek kilti. Ir mes žinom, kad maždaug taip mes jį galim tušuoti. Iki kur mes galim tušuoti, kad savęs nepasendinti ir kad nepriduoti nuovargį savo veidui. Tai du pirštai turi tilpti tarp jūsų tos linijos ir tarp išorinio lūpo kampučio. Tad daugiau aš savo tikrai žemiau daryti negaliu. Iki plaukų drąsiai gali eiti, kadangi tamsiausias taškas buvo per vidurį, tai iki plaukų daina tik tai dūmas ir jūs jų nenuspalvinsit, kaip dažniausiai darom, jeigu pradedam nuo čia ir darom čia tamsiausią tašką. Linija, net jeigu natūraliai pas jūs tamsiausias taškas maždaug čia, jinai niekada negali būti žemiau lūpų kampučio, dėl to, kad jūs vėlgi duosit savo amžiaus vizualiai ir nuovargio. To mes nedarom, nebent jūs tikrai užsiemot su spec-efektais ir darot sendinimą, tai tada taip. Ir aišku, čia pas mus akytės nėra, o čia pas mus prasideda akytė, kuri eina taip ir į apačią. Taip pat mes piešim ir skruostikaulį šiek tiek iš viršaus ir apgaubsim akytę.
Čia, aišku, aš taip labai grubiai pasakiau, ką aš turiu omeny, kad mes šiek tiek padarysim trikampiuką. Čia, kur nėra akytės, mes galim drąsiai išdėti ant kauliuko daugiau, o kur jau atsiranda akytė, mes čia nueinam praktiškai į tokį smailumą ir taip viską savo ištušuojam. Jeigu jūs nenorit labai griežtos linijos apačioj, tai mes ją irgi išsklaidom. Čia pagal mano proporcijas mano ideali skruostikaulių linija. Aš galiu ją tamsinti, bet iš pradžių aš padarysiu antrą, kad nepatamsinti per daug, o paskui sulyginsiu. Antrą padarysiu su kitu teptuku ir pamatysit, kad gausis lygiai taip pat. Tai aš vėl randu savo tašką. Aišku, kai jūs darot antros, neturit pamiršti apie tai, kad vieną jau padarėt ir kad jie turi būti identiškai vienodi. Tai tamsiausią tašką apytiksliai randam liniją, kuri atkartoja ir antakilinę ir ventikaulę arba nors vieną iš to. Du pirštai, nežemiau lūpų kampučio, čia negali būti, tik taip. Ir pereinam ant kauliuko. Taip, trikampiukų. Jeigu jūs norite šiek tiek savo patamsinti daugiau, drąsiai imkit ir tamsinkit, va, prašau, jūs galite padaryti savo drąsiai daugiau. Tik nepamirškit, kad jūsų tamsiausia zona turi prasidėti nuo viduriuko, kažkur skruostuko vidurio. Bet vėlgi čia priklauso, kur jūs einat, jeigu jums čia reikia progą, reikia eiti darbo dienos metu, jeigu jums reikia atrodyti kuo natūraliau ir jums reikia, kad diena atrodytų, kad tai yra jūsų natūrali skruostikaulio linija, geriau labai ryškių nedaryti. Plius, riebus modeliantas visada atrodys natūraliau nei sausas. Tai kaip matot, aš su savo skruostikaulių modeliavimu baigiau ir tiek ir bus. Iš tikrųjų, čia tik atrodo, kad visą tai yra labai sunku, bet jeigu žinote kelias taisyklės, jūs visada pasidarysit savo viską, kas gražiausia, pakoreguosit savo veiduką, nupiešit savo gražiausius skruostikaulius, pamodeliuosit savo gražiausiai akis, uždėsit gražiausiai kreminį pudrą ant veido. Reikia tik šiek tiek kantrybės, šiek tiek jūsų laiko ir didžiausio noro išmokti ir padaryti. Jūs visos esat šaunuolės, visos esat labai talentingas, gabios, ko aš jums ir linkiu, kad jūs neprarastumėt. Vėlgi galite drąsiai rašyti savo klausimus ir labai džiaugiuosi, kad kažkam jau padėjau išsirinkti savo kreminį pudrą, ar savo kremą, ar savo korektorių, ar konsilerį, ar kažką, ką jau spėjau padėti. Aš jūs visas labai myliu, labai džiaugiuosi, kad jūs turiu, labai džiaugiuosi, kad jūs mane žiūrit ir kaip ten bebūtų, būtinai kursiu jums toliau video, galbūt ne taip dažnai, bet kai tik turėsiu laisvą minutę, būtinai apie jūs pagalvosiu. Linkiu jums gražios, nuostabios šilčiausias vasaras, daug meilės, gražiausių emocijų ir laimingų prisiminimų. Ate!